kai iškovota dar viena svarbi pergalė, bet turbūt ne šiandien buvo tokia išvargta, ar ne? Jo, mes kitaip ir nesitikėjome. Iš tikrųjų, labai daug komandų, jie paprasčiausiai Unixo nesulaiko jų polimo. Jie, sakau, visą laiką žaidžia to pačių dalykų, yra kūrenčių žaidėjų ir kažkas tokio. O jeigu jie, tie žaidėjai, nieko nesukuria, yra Langfortas, kuris paprasčiausiai pasiema kamuolį ir išsprendžia visus dalykus. Sakau, Langfortas yra per šios metus labai pasikeitęs, jis yra nerealiai subrendęs, jis jau visas gynybas yra matęs ir tikrai jisai skaito viską daug geriau, negu jis kai buvo jaunesnis. Du pirmus kėlinius tą gynybą, kai varžovai daug vertė iš pakrepšio, kas manęs būna reikia pamatyti? Nežinau, iš tikrųjų tai labai padarėm daug vėl tų mental mistakes, ne, pasileidom į stiprią ranką, kur turėjom eiti pick and roll per apačią, suklydom. Ir manau, kad va tas antros pusės kažkiek mes nebuvo, kad labai žymiai jau taip geriau gintumėmės, bet mes, man atrodo, kažką padarėm, o ypač lemiamų momentų išskyrus Langfordas, mums ko gero niekas nelabai ir sumetė taškų. Taip kad, nu, tokie, kaip ir sakėjai, išvarta pergalė, jinai, žinote, čia sunku. Ir su kelionė atvažiavus, jinai yra tokia specifinė ir tose aerouostose sėdi daug per tą Maskvą skrendant. Nu, viskas susideda vis dėlto. Apie tą pačią rungtynių pabaigą. Buvo plus 9, paskui atkarpa minus 10. Kas tuo metu atsitiko ir kas padėjo nepalūžti? Nežinau, mes kažkaip gal biškį agresiją praradom, nes ir jeigu sąžininkai, aš nemanau, kad mes susikūrėm labai gerus metimus tuo metu. Taip kad, nežinau, sakau, jie yra veteranų komanda, čia Kazanė niekas dar nelaimėjo lengvai, taip kad labai smagu šitą pergalę įsivežti. Paskutinis Leo metimas turbūt nulėmė targelę šiandien. Aš manau, kad jo, tai buvo kažkiek, tai galbūt dalelį sėkmės ar kažkas tokio, bet aš manau, kad ir jie gana sunkių metimų gale pataikė. Taip kad labai smagu, kad pavyko Leo išsaugoti antrai pusėje, nes pirmoji pusėje jis labai greitai prisirinko baudų ir reikėjo jį tai įmesti, išimti, bet jis jau patyręs, tai, kaip sakant, nepametė galvos ir išlaukė savo pabaigos. Atrodo, kad šiandien puolimas labiau su Lekavičiumi iki negu su Pankus, ar ne? Kažkiek tai jo, sakau, mes vis dėlto turim jaunus gynėjus, man tik tai reikia, kad vienas iš jų trijų kažkurį žaistų, tai galima žaisti su juo daug minučių, žinot. O šiaip tai, sakau, būna, jiem juk būna irgi, jisai neįpratęs dar prie tokių oro lygos dalykų, bus, kaip sakant, tų į viršų ją pačią sviravimų kažkiek tai. Lekavičius vienas epizodas, paskutinė minutė jau pirmaujant vien taškais užspaustas buvo, lygtai galvojo perduoti kamuolį, lygtai ruošėsi varžovas perduoti, bet Lukas pamatė tuo metu ir jis tą kamuolį neperdavė. Kiek tai pasako apie tą subrendimą, kai jis įvertina tokias situacijas? Nu, aš manau, vis tiek jau turi, jau žaidžia trečius metus šitam aukščiausiam lygį, jau irgi matęs yra daug, jau yra atvedęs mūsų daug pergalių. Taip kad, sakau, man vienas dalykas yra maloniausias, kad jie visi eina į priekį, ypač jauni žaidėjai. Tačiau aš jau suprantu, kad visą laiką jie idealiai nežais. Labai sunkiai atkarpa sekmadienį, antradienį, ketvirtadienį rungtynės. Kas svarbiausia per tą atkarpą? Svarbiausia labai gerai žaisti Utenoj, aš galvoju, kadangi tai yra vienintelis būdas pasiruošti FS Pilsen. Jau mes treniruočių nelabai turėsim, rytoj vėlai vakare tik tai sugrįžtam. Utenoj turi būti geros rungtynės, sakysim, paskui dieną prieš dar smulkias detalės apšnekėsim iš vakaro ir jau, kaip sakant, įkautis. Tikrai tikiuosi, kad ir mūsų sirgaliai supras, kad yra vienas svarbiausių metų rungtynių antradienį ir jie tikrai, kaip sakant, būtų 100% su komanda ir kuo daugiau jų, kad prisirinktų.